Tiesos akibrokštai. Pratęskim šiandien atsakymą į klausimus. Let's continue answering some of the questions. Šiandien aš parinkau daugiau klausimų susijusių su antro kanono knygomis. Today I've selected questions that concern the second canon books. Bet bus ir iš pirmo kanono. But there will be also answers concerning the first canon also. Gerai, pirmas klausimas. And the first question. Koks pas jūs pagrindinis Toros aiškinimo veikalas? What is your main source, a book source for explaining the Torah? Va čia reikėtų plačiau paaiškinti šitą dalyką. And here we would need to explain this thing in greater detail. Mozė ant Sinajaus kalno gauna Torą. Moses on Mount Sinai receives Torah. Kas yra Tora? What is Torah? Tora yra pirmos 5 Biblijos knygos. Yeah, the Torah is the first 5 books of the Bible. Pradžios, išėjimo, kunigų skaičių ir pakartoto įstatymą. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Ji dar vadinama pagal Septuagintą Pentateuch. And it is also called Pentateuch from the Septuagint. 5 rytiniai, arba lietuviškai tiesiog 5 knygos. Just five books, 5 scrolls. Taigi šitos 5 knygos yra, iš tikrųjų tai yra viena knyga. And these 5 books actually are one book. Kuri buvo surašyta 5 rytiniuose. Which was written down in 5 scrolls. Ir jinai yra Tora įstatymas. And it is the Torah, the law. Pačioj Toroj yra įsakymas. And in the Torah there's a law. Kad prie jos neleistina pridėti nieko, jokio naujo, net mažiausio įsakymą. That it is not allowed to add any kind of new rule or law to it. Net mažiausio nurodymo. Not even the smallest law. Ir net mažiausią įsakymą ar nurodymą negalima atmesti iš Toros. And one can also not remove even the smallest of laws from that book, from the Torah. Paskaitykim pakartoto įstatymo 4.2. Let's read Deuteronomy 4.2. Nieko nepridėkite prie mano įstatymų ir nieko iš jų netimkite. Do not add to what I command you, and do not subtract from it, but keep the commands of the Lord your God that I give you. Dabar galim paskaityti pakartoto įstatymo 12.32. Then Deuteronomy 12.32. Čia reikia vieną patikslinimą tik padaryti. And there's one thing to mention here. Skirtingose vertimuose skirtingos eilutės čia bus. And in the different translations, different lines will be presented. Pavyzdžiui, pas mus burbulė vertime, tai čia bus pakartoto įstatymo 12.32. In the Lithuanian translations, 12.32. Bet yra kitas lietuviškas vertimas, pralato Rūpščio vertimas. But there's another Lithuanian translation. Tai bus jau 13.1. It will be then the 13.1 or 13.2. Taigi paskaitysiu aš tik tai pakartoto įstatymo 12.32. Now I'll read the 12.32 of the Torah. Ką įsakau daryk, nieko nepridėk ir netimk. And it's in the English translation, the New International Version, is 12.32. See that you do all I command you, do not add to it or take away from it. Bet šitas įstatymas kaip tik yra iššūkis. But this law is a challenge. Jeigu prie Toros, tai yra 5 pirmųjų Biblijos knygų negalima nieko pridėti, if we cannot add anything to the 5 first books to the Torah, tai kas tada pavelnių yra Jozuės, Teisėjų, Samuelio, Karalių, Psalmių, Patarlių, Pranašai, didieji, mažieji? And then what are all those rest? What's the purpose of the rest of the books of the Bible? Kodėl Tanache buvo pridėtos kitos knygos prie Toros? Why in the Tanakh other books were added to the Torah? Jeigu negalima nieko pridėti? If we can't add anything to Torah? Atsakymas būtų labai paprastas. The answer would be very simple. Todėl, kad visose kitose knygose nėra jokio naujo įstatymėlio, nei mažiausio.
Because in those other books of the Tanakh, there's not a single other law. Tai yra Toros išaiškinimas. These books are the explanation of the Torah. Aukščiausio lygio Toros komentaras ir yra kitos Tanacho knygos. And the highest level commentaries are exactly those other books of the Bible, of the Tanakh present. Pavyzdžiui, Torai kalba labai daug apie įvairias aukas, duonos, gyvulių aukas. And for example, in the Torah, various sacrifices mentioned, animal sacrifices. Tuo tarpu pranašai aiškina, ką simbolizuoja tos aukos. But the prophets actually explain what those sacrifices symbolize. Dievas sako, man nereikia tiesiogiai tų pjovimų gyvulių, dar kažko. And they say that God does not need those sacrifices, those bloody sacrifices. Auka atliekama tik išimtiniais atvejais. And sacrifices are only done in exceptional situations. Tai simbolis, sako, sudužusios širdies, atgailos ir taip toliau. But the prophets say and explain that these sacrifices are symbols of a broken heart and other characteristics. Taip pat Torah kalba apie pjaustymą. And the Torah talks about circumcision. Pranašai aiškina, kas yra tas apipjaustymas. The prophets explain what that circumcision is. Pavyzdžiui, pranašas Jeremijas aiškina, pašalinkit nuo savo širdies kietą širdies plėvelę. And the prophet Jeremiah says that one should circumcise that hard layer of one's heart. Reiškia, viską, kas trukdo suprasti, įsigilinti, objektyviai žiūrėti Dievo žodį. Bet kokia tradicija, prietaras. Meaning to, in such a way, to open up the Bible, to objectively see the Bible and to get rid of oneself of prejudices. Tai ir visos kitos Tanacho knygos neprideda absoliučiai nieko prie Toros įstatymų. And so all the other books of the Tanakh do not add anything to the law. Jos tik aiškina tą įstatymą. Those books only explain the law. Todėl ortodoksinio judaizmo teorija apie žodinę Torą. And so the theory of an oral Torah of Orthodox Jews, pagal kurią Mozė gavo ant Sinajaus kalno rašytinę, ne tik rašytinę, bet ir žodinę Torą. According to which theory Moses received not only the written Torah but also the oral Torah. Žodinė Torah tai ta Torah, kurios neužrašė, bet jis skirta išaiškinti rašytiniai Torai. And the oral Torah, its purpose is to explain the written Torah. Yra visiškai neteisinga. But this theory is false. Ta tikroji žodinė Torah. And the true written Torah. Tas tikrasis rašytinės Toros išaiškinimas. And that true explanation of that written Torah. Yra pranašai, pranašų knygos tame. Are the books of prophets in the Tanakh. Tai va, Mozė negavo dviejų Torų ant Sinajaus kalno. And so Moses did not receive two Torahs on Mount Sinai. Visą, ką Mozė gavo, užrašė absoliučiai viską, raidelė. And everything that Moses received wrote down to the last letter. Visada aš siūlau ortodoksams parodyti, kada išeina diskusija apie žodinę Torą, eilutę vieną. And I always recommend to show one line to all Orthodox Jews that's cling on to the theory of two Torahs. Išėjimo 24. Exodus 24:4. Mozė surašė visus viešpaties žodžius. Moses then wrote down everything the Lord had said. Surašė visus viešpaties žodžius. And wrote down everything. Reiškia, nieko daugiau nebuvo ant Sinajaus kalno gavęs, ko nebūtų surašęs. And so it means that Moses did not receive anything else that he did not write down. Visą apreiškimą surašė penkis ritinius, kurie sudaro Torą. The whole of Revelation was written down into those 5 scrolls that make up the Torah. Taigi ant Sinajaus kalno nebuvo dviejų Torų, viena, kurią užrašė, kitos, kurios neužrašė. And so there weren't two Torahs on Mount Sinai, one which was written down and the other which was not written down.
Bet iš tikrųjų, rašytinė Tora tikrai sunkus dalykas ir iš karto sunku ją paaiškinti. But actually the Torah in itself is a difficult thing and it is difficult to explain it. Todėl aiškinimas reikalingas. And therefore an explanation is necessary. Kaip tada aiškino Torą žydai, jeigu nebuvo gavęs Mozės antros Toros, kur aiškintų pirmąją rašytinę? And how then the Jews explained the Torah when they did not receive that oral Torah? Kiekvienu atskiru atveju, kol buvo gyvas Mozė, in every separate case when Moses was alive, būdamas aukšto lygio pranašas, kreipdavosi į Dievą ir gaudavo atsakymą, kaip suprasti vieną ar kitą įstatymą Toros. Moses would, as a high prophet, would ask God, and then God would explain how to understand one another thing from the Torah. Na, pavyzdys skaičių 15 skyrius. And for example, Numbers 15. Nuo 32 iki 36 eilutės. From the 32nd to the 36th line. Izraelitams būnant dykumoje, jie rado žmogų renkantį malką sabato dieną. Jie atvedė pas Mozę ir Aaroną ir uždarė jį, nes nežinojo, kas su juo daryti. Viešpats tarė Mozei, tas žmogus turi mirti, visi žmonės taip užmušė akmenimis už stovyklos ribų. Išvedę už stovyklos, užmušė akmenimis, taip kaip viešpats buvo įsakęs. While the Israelites were in the desert, a man was found gathering wood on the Sabbath day. Those who found him gathering wood brought him to Moses and Aaron and the whole assembly, and they kept him in custody because it was not clear what should be done to him. Then the Lord said to Moses, the man must die, the whole assembly must stone him outside the camp. So the assembly took him outside the camp and stoned him to death as the Lord commanded Moses. Ką mes čia turime? And what do we have here? Kad Mozė pats nežino, kaip taikyti tą įstatymą, kaip jį išaiškinti. That Moses himself does not understand how to, in this case, apply the law that one must obey the Sabbath. Nulipęs nuo Sinajaus kalno, Mozė negali išaiškinti Toros įsakymą pats. And after coming down from the Mount Sinai, Moses does not know how to himself explain the law. Reiškia, jis nebuvo gavęs antros Toros žodinės, kurį išaiškintų rašytinę. It means that he did not receive an oral Torah that would enable him to explain how to act in this case. Todėl ant gamtinių būdų Dievas duoda išaiškinimą Mozei. So in a supernatural way, God gives an explanation to Moses. Ir čia galima būtų rasti daugybę pavyzdžių, and one could find many examples, kur Mozė negali paaiškinti Toros rašytinės. Where Moses cannot explain the written Torah. Kreipiasi į Dievą ir gauna iš Dievo apreiškimą, kaip suprasti. And then himself asks God, and God explains to him what should be done. Praktiškai per visą periodą, per 40 metų Sinajuje. And practically in the whole period, the 40-year period in Sinai. Palaipsniui po truputį Mozė gavo visą Toros išaiškinimą. Gradually, Moses received the whole of explanation of the Torah. Tai yra pirmas skirtumas mūsų su ortodoksais. And so the first difference between us and the Orthodox. Mozė negavo ant Sinajaus kalno išaiškinimo Toros, jokios žodinės Toros. Moses did not receive an explanation of the Torah on Mount Sinai. No oral Torah. Bet palaipsniui Dievas atskirus punktus paaiškindavo Mozei per ilgą laikotarpį. But gradually, in a long period of time, God explained to Moses what those laws mean. Dalį tų Dievo specialių išaiškinimų. And a part of those special explanations by God, Mozė įtraukė į Torą. Moses included in the Torah. Tuos išaiškinimus iš Dievo gautus, kurie buvo gauti anksčiau, negu kad spėjo užrašyti Torą. Those explanations that he received before completing the Torah. O taip atsirado iš Toros išaiškinimas. And in this way, the explanation of the Torah was established. Tačiau dabar aš tik tai sutruktai pasakysiu dėl laiko trūkumo.
But I will now, in general terms, say, because of lack of time, Po Mozės mirties einant šimtmečiams, after Moses' death and when centuries went on, žydai vis labiau prarasdavo tą padavimą, tą tradiciją gautą iš Mozės. The Jews gradually lost that tradition that was received from Moses. Kol galiausiai jau jie nebeturėjo to išaiškinimo. Until finally they did not have that explanation anymore. Pavyzdžiui, Jeremija 50 skyrius 6 eilutė. For example, Jeremiah 56. Mano tauta tapo paklydusią bandą. Ganytoje suvedžiojo ir paklaidino kalnuose. Jie ėjo per kalnus bei kalvas ir užmiršo savo poilsio vietą. My people have been lost sheep. Their shepherds have led them astray and caused them to roam on the mountains. They wandered over a mountain and hill and forgot their own resting place. Taigi čia žydų tautos situacija po Mozės. And so this is the condition in which the Jewish nation were after Moses. Žydų tauta yra paklydusi banda. And the first thing is that they are a lost sheep, they are led astray. Ką reiškia paklydus, juk Torah turi rašyti. But what does it mean that they are lost sheep? They have the Torah, the written Torah. Tai kaip tu gali būti paklydęs? How can you be lost? Gali būti paklydęs, nes tu praradęs esi jos išaiškinimą, tu jos nebesupranti arba supranti neteisingai. But you can be lost in the case when you have the Torah, but you no longer understand it. You no longer have the explanation of the Torah. Ganytoje suvedžiojo. And then the second thing is that their shepherds have led them astray. Reiškia, dvasiniai vadovai skelbia neteisingus Toros aiškinimus, neteisingus mokymus. It means that the spiritual leaders have teach them false teachings. Paklaidino ganytojai žydus kalnuose. Then the third thing caused them to roam on the mountains. Kalnai tai yra įvairios problemos, nes nesuprantam dalykai, tai kas užstoja tą horizontą. The mountains are various problems and challenges that hide the horizon from you. Taigi rabinai, ganytojai aiškindami šitos visus klausimus, jie tiesiog pasiklydo, patys ir paklaidino žydus. And so the rabbis and the teachers lost the way and became lost. Ir užmiršo savo poilsio vietą. And forgot their own resting place. Ką reiškia užmiršo savo poilsio vietą? And what does it mean to forget one's own resting place? Kas yra dvasios atilsis? What is the peace of the spirit? Supratimas, pažinimas, išmintis. It is understanding, knowledge. Reiškia, jie nebesupranta Toros. It means that they no longer understand the Torah. Štai kokia situacija atsitinka su žydais. And so this is the condition in which the Jewish nation falls into. Ką daro Dievas? And what does God do? Siunčia atskiriem Toros klausimam paaiškinti pranašus. God sends the prophets to let them explain some specific parts of the Torah. Jeigu kažkur žydų tautoje atsiranda neteisingas nukrypimas nuo tikro Toros supratimo, neteisingai supranta jie. And when it happens that in the Jewish nation some kind of false teaching that deviates from the Torah appears, ateidavo pranašas, a prophet would come ir palikdavo aiškinimą, tai tam tikrą pranašo knygą. And would leave an explanation, a book of, they would leave a book. Kur ta viena problema, and where in that book one problem, pas kitus dvi problemos, by others two problems, pas didesnius pranašus daugybė problemų, and then the other prophets solved then even more problems. Būdavo išaiškinimai. And those prophets would explain the Torah. Taip atsirado visos kitos Tanakho knygos. And in this way, all of the rest of the Tanakh books appeared. Taip. Torah pati surašyta simbolių kalba.
the Torah itself is written in a language of symbols. Tiesioginė prasmė slepia ne vieną daug gilesnį klodą. And the literal sense hides several deeper meanings. Tuos visus gilesnius klodus galima suvesti į dvi didelės grupės. And all of those deeper meanings, they can be separated into two general groups. Pirma ta grupė, aš pats pavadinau taip pagal save moralinės teologinis klodas. And the first group I called myself the moral group of that deeper meaning. O antras klodas dar gilesnis, tai filosofinis mistinis. And then even the deeper part of the Torah, I call it the philosophical mystical. Trumpai kiekvieną paaiškinti. And let's briefly explain each of the group. Štai ką nagrinėja moralinis teologinis lygmuo. And what does the moral group explain? Pirmiausia, mūsų siela. The first thing is our soul. Mūsų siela tai yra norų visuma, jis susideda iš norų ir troškimų. Our soul is a sum of wishes and desires. Taigi, tai mokymas, kaip tuos skirtingus norus realizuoti. And so it is a teaching on how to realize some of those desires. Kuriuos realizuoti. Which of those desires should be realized? Kuriuos tik dalinai realizuoti. Which of those desires should be only partially realized? Kurių norų geriau net nepatenkinti. And which desires should be not fulfilled? Šitas lygmuo aiškina, kurie norai yra svarbiausi. This group, this layer explains what wishes or desires are the most important. Kurie yra antraeiliai, pagalbiniai. Which are only secondary, or a support. They make up a supportive function. O kurie yra tik duoti, kad net juos įveiktumėm ir taip save tobulintumėm. And some other desires are only given to us that we should overcome them to, in this way, improve ourselves. Taigi tas lygmuo yra mokymas. And this layer, this moral layer, is a teaching. Kaip suprasti. Is a teaching on how to understand. Kaip klasifikuoti. How to classify. Ir kaip realizuoti. How to realize. Savo norus, iš kurių susideda mūsų mūsų siela. Our wishes and desires, which make up us, the I or the soul. Čia tokia Biblijos moralės doktrina. And so this is the moral doctrine of the Bible. Taip pat, kas visų mūsų norų ir troškimų svarbiausias objektas. And it also teaches us what is the most important object of all our wishes and desires. Kas visų norų šaltinis? And what is the source of all our wishes and desires? Kas visų mūsų troškimų ašis? What is the axis of our wishes and desires? Aplinka turim orientuotis. And around what we should orientate ourselves. Tai yra mokymas apie kūrėją, apie Dievą. This is a teaching about the Creator, about God. Čia tos sluoksnio teologinis mokymas. And this is the same moral layers theological part. Ir mūsų sielos visi norai, jie tarsi planetos aplink Saulę, jie turi suktis apie savo ašį. Vieną vienintelį Dievą. And so this teaching, the moral theological layer of the Torah, teaches us how we should make up a sort of a solar system where the planets revolving around the sun are our wishes and desires, and the sun is God. Taigi čia biblinis monoteizmas. And so this is the biblical monotheism. Tai va šitam lygmenį, jeigu viską suvesti, trumpai pasakyti, daugiau moralė ir monoteizmas. And so to briefly summarize this moral theological layer of the Torah, it would be
morality and monotheism. Jūs pastebėjote, mes aiškinam kažkokį apeiginį, šventinį, ritualinį dalyką iš Toros. You may have noticed that we explain some kind of rite, ritual, fest. Būtent šitą moralinę teologinę prasme daugiausia. And these rites, rituals, fests are explained in the moral sense. Bet yra dar antras klodas. But then there's the second, deeper layer. Filosofinis mistinis. The philosophical, mystical one. Tai žinoma daug gilesnis, sudėtingesnis dalykas. And it is a lot deeper and a lot more complex thing. Tai labai gilus Toros vaidmuo. It is a very deep layer of the Torah. Tai ten gvildena klausimas, kas yra Dievas, kokia jo prigimtis. And there the questions are discussed. What is God? What is God's nature? Kokia pasaulio prasme ir paskirtis. What is the meaning of the world and what is its goal? Kokia mūsų asmeninė prasme ir paskirtis. What is our personal meaning and goal? Kokia šeimos prasme ir paskirtis. What is the meaning and goal of a family? Kokia kahalo prasme ir paskirtis. What is the meaning and the goal of a kahal? Kokiais būdais galima pažinti tikrovę. In which ways one can understand reality? Kokia istorijos prasme ir paskirtis. What is the meaning of and goal of history? Kada pažinimas būna teisingas, kada ne. When is knowledge right and when is it wrong? Kokios jėgos, kokios energijos valdo šį pasaulį. What forces and what energies rule this world? Kaip jas panaudoti. How can we use them? Taigi tas klodas, ta kloda, reiškia, ta pirma kloda, kaip sakiau, moralinį teologinį. And the first layer, the moral theological layer. Daugiausia gvildena pranašų knygos. This first layer is in greater detail discussed by the prophets. Didieji pranašai. The great prophets. Izaijas, Jeremijas, Danielius, Ezekielis. Isaiah, Jeremiah, Daniel, Ezekiel. Mažieji pranašai. The smaller prophets. Amosas, Joelis, Ozėjas, Habakukas, Baruchas. Amos, Joel, Ozėj, Habakuk, Baruch. Tuo tarpu antrą klodą, ta filosofinė mistinė. But meanwhile, the second layer, the philosophical mystical one, nagrinėja Biblijos knygas, kurias mes vadiname išminties knygomis. These layers are given attention in the wisdom books of the Bible. Ekleziasto, patarlių, Jobo. Ecclesiastes, Proverbs, and Job. Saliamono išminties ir Acido. The book of wisdom of Solomon and Siracide. Taigi, visi kiti tekstai, visi kiti aiškinimai, visos kitos paskaitos apie tas kitas Tanacho knygas yra tik komentaras. And then all the other books that explain the books of Tanakh are only commentaries of a commentary. Tų kitų knygų paskirtis yra komentuotoja, aiškintoja Bibliją sužvestant teisingo kelią, teisingos minties, kad teisingai suprastų Torą. And so the purpose of the rest of the books of the Tanakh that are not the Torah is to help the person that tries to explain the Torah. Those books show the directions to those books of prophets show the directions which one should take when explaining the Torah. Taigi, istorinės ir pranašų Tanacho knygos. And so the historical and prophetical books of the Tanakh yra moralinis teologinis Toros komentaras. Is the moral theological commentary of the Torah. O Tanacho išminties knygos but the Tanakh's wisdom books yra vidinis filosofinis Toros komentaras. Is the inner philosophical commentary of the Torah. Arba Kabbalah. Or the Kabbalah. Taigi, visos kitos Tanacho knygos ir yra pagrindinis Toros komentavimo reikalas.
And so all the rest of the Tanakh books are the most important main book commentary books on the Torah. Dar vieną klausimą turiu, jis daugiau iš kabalos būtų. I have another question which concerns Kabbalah. Jūs tvirtinate, kad sielą sudaro norai. You claim that a soul is made up of wishes and desires. Tai iš kur tada joje protas? So where is mind in it? Where is the mind in it? Gal protas nėra sielos dalis? Is mind not a part of the soul? Čia geras, gilus klausimas. It is a good and a deep question. Protas yra sielos dalis. A mind is a part of a soul. Pasakysiu, kaip jis susiformuoja pagal kabalą. And I will explain how it forms according to the Kabbalah, the Kabbalah to the Bible. Čia, kad perėti raštą, čia mes turėtum tiesiog atskirą paskaitą turbūt padaryti, kada ir padarysim. But to go through the scriptures and come to this conclusion would need another lecture. Aš tik tai anonsą tokius santrauką. I will make as if a brief announcement on this topic. Taigi siela yra norai. And so the soul is wishes. Net kažkokia, pavyzdžiui, maisto norėjimas valgyti yra sielos dalis. Noras. And even a primitive desire to eat food is already a part of a soul. Atsimenat pakartotą įstatymą 12 skyriui. And as you remember in the Torah, the 12th chapter, valgyk mėsos, kokios tik tavo siela nori. Eat the meat which your soul desires. Siela gali mėsos norėti. And so it means that a soul can even desire meat. Visi norai yra siela. And all those wishes, desires make up a soul. Realiai kūnas nieko nenori. And actually a body does not want anything. Kai siela kūną palieka, lavonas nieko absoliučiai nenori, nieko nereikia. And when a soul leaves a body, that corpse does not want anything. Negyvas tai neturi jokio noro, jokio troškimo. And when a thing is dead, it no longer has any kind of wish or desire. Kas yra visi norai? And what are all those wishes? Noras yra norėjimas gauti iš Dievo tą kažkokią jėgą, šviesą, kad jį pripildytų. A wish or desire is the need to receive something from God, to obtain a part of that energy of God. Viskas yra energija. And everything is energy. Visos formos yra energija. And all of the forms are energy. Per maistą irgi gauni Dievo energiją. And even through food, you receive God's energy. Palaikyti gyvybę. To maintain life. Taigi noras yra indas, sakykime. And we can say that a desire is a sort of a bowl. Kuris nori būti patenkintas, tai kad Dievo šviesa, Dievo energija pripildytų. And which wants to be fulfilled, to be satisfied, and so it needs that God would fill that bowl with His light. Pradžioje toks pas sielą troškimas. Gauti iš Dievo tą energiją būti pripildyta. And so in the first moments of a soul, this is the main desire, the main satisfaction is to receive something from God, to somehow to receive energy from God. Tačiau, kai Dievo šviesa norą užpildo, but when the light of God fills that bowl, fulfills that desire, ji ne tik pasyviai būna tame norė pripildžiusi Dievo šviesą. The soul is not only passively in that, the soul does not exist passively in that satisfied desire. Dievo jėga, Dievo energija keičia tą norą. The energy of God changes that desire. Noras ima panašėti į Dievo jėgą. And that desire starts to share traits with God's force. Indas į savo šviesą. And the bowl starts to, as if, become the light that fills it. Jeigu pripildysim stiklinį indą, sakyk, kokį nors mėlynas skysčio ir atrodys mėlynas tas indas. And we would
see that, for example, when we have a clear glass, but when we would fill it with some kind of ink, blue ink, the glass would then would then also look blue. Sielai pradeda atsispindėti Dievo savybės, Dievo šviesos savybės. And and so in this case, in that soul which was filled by God's light, that bowl starts to reflect itself, the light of God. O kas yra Dievo savybės? But what is that light of God? What is those traits of God? Altruizmas, nesavanaudiškas noras kažką duoti, daryti gerą. And it is altruism, unegotistical desire to give to others. Ir iki to buvusi egoistiška siela. And until that moment, that egoistical soul, būt pasotinta iš Dievo. Which wanted to be fulfilled, to be satisfied, to satisfy the desire. Jis supanašėja į pati tampa altruistinė. It's then that egoistical soul starts becoming altruistical, starts to gain similarities from that light of God. Pas jį atsiranda savybė duoti, atiduoti. And in that soul appears a trait to share, to give away, Pripildyti kitus. to fulfill others. Bet čia atsiranda viena problema. But here one problem appears. Labai greitai siela tie troškimai pradeda suvokti. And very soon the soul, those desires start to understand Kad jie absoliučiai nieko pati neturi iš savęs. that it from itself has nothing. Viską, ką turi, yra pati gavusi iš Dievo. And everything that it itself has from God. Ir kai tu viską atiduosi save, And when you give all of yourself away, tu ne tik tai, kad pradėsi save žaloti, naikinti, bet paprasčiausiai žūsi. not only you will damage yourself, but you will simply eradicate yourself. Atiduotum dabar vargšam viską, ką turim, drabužius, maistą, batus, butą, automobilį, viską atiduotum, pinigus, tai nieko, visą, būkim labai geri. And we can start and be really good and give everything away, all the clothes, all the cars, all the houses, everything. Patys numirsi. We will then in turn die ourselves. Dievas yra begalinis šaltinis, jis gali duoti ir pats dėl to niekiek nesumenkėti, neišsekti. And but God is an infinite source, and He can give without stop, and Himself not eradicate because of it. Kūrinys siela taip negali. But a creation, a soul cannot do that. Greit save išdalins. It will very soon give all of it away. Tai pradės blogėti, kol galiausiai žus. And then the condition will gradually worsen until it will eradicate itself. Va čia pradeda formuotis protas sielai. And in this relationship, the mind in the soul starts to form. Supratimas, kiek patenkinta altruizmo, kiek aš galiu atiduoti kitam ir kiek man pasilikt pačiam, kad aš galėčiau egzistuoti. And the mind deliberates how much I can give to others, but how much do I need to keep for myself so that I could exist. Atsiranda sieloj savybės skaičiuoti, matyti, vertinti, analizuoti. And so in a soul appears traits that let it to count, to analyze, to compare. Bet taip atsiranda, pradeda formuotis protas sielai, mąstymas. And in this way, the mind and the soul starts to evolve. Protas tai yra dalis sielos norų. And a mind is a part of a group of wishes and desires in the soul. Kurie tampa dalinai egoistiški, dalinai altruistiški.
which become in part egoistical, but in part also altruistical. Ir tokie. And this group is made up of those egoistical and altruistical parts. Altruizmas skatina atiduoti viską. And the altruistic part motivates to give away. Egoizmas ne, pasilaikyti, neduoti nieko. But the egoism motivates us to keep the things for ourselves. Ir šitų dviejų priešingų dalykų sąveika. And this tension, this relationship between those two parts Kuria bendrą vardiklį. Make up one thing. Protą. The mind. Roš, galva, kaip hebrajų kabaloje vadina. Roš. Atsiranda sielų dalis, vadina roš, protas. And in the soul appears the rosh, the head. Kiek aš galiu, svarstymas, kiek aš galiu patenkinti savo norą duoti būt geram. And the deliberation of how much can I give to another. Ir kiek aš galiu patenkinti savo egoistinį norą pasilaikyti turėti savo. And how much can I keep for myself to satisfy my needs. Kad nei egoizmas manęs nepražudytų. And to keep in this tension, in this relationship, oneself from the extremes, and so act in a way that my egoism would not ruin me. Nei altruizmas nesunaikintų. And act in a way that my altruism wouldn't ruin me. Tu negali neduoti. You cannot not give. Yra artimieji, yra žmonės, dėl kurių rūpinasi, vaikai, tėvai, ir taip negali neduoti. There are close relatives, there are kids, there are people that are important to you, to whom you cannot not give. Bet negali visko 100% atiduoti jiem. But you cannot also give 100% to them. Nes pats turi pavalgyti, apsirengti, kažkur gyventi. Because you yourself must eat, must have clothes, must have a place to live. Va šitos dvi priešingos savybės sielai priverčia formuotis norus, kurie patys apsprendžia, kiek duoti, kiek neduoti. Rož, galva atsiranda. And in this tension, in this relationship, a mind forms in a rosh, a head, which is a desire to have these extremes somehow mediated, to somehow a compromise, a wish to find a compromise between these two extremes. Ir tarp šitų priešingų dalykų psichikoje, sielai, esanti kova, priešiškumas. And this tension, this fight of these two altruistical and egoistical traits in a soul Yra variklis sielos tobulėjimo. Is the main engine of the soul's approval. Nes formuojasi vis gilesnis, labiau apimantis mąstymas. And because in this tension, a deeper and a broader mind forms. Kuo prasčiau išmąstysi, apskaičiuosi, išmatuosi, tuo su savo daugiau pakenksi. And if you miscount or fail to establish a healthy relationship between those two traits, you will hurt yourself. Tai verčia tobulėti protą. And so to avoid this, the mind is forced to improve. Ir šitas procesas suvyksta pačiose primityviausiose sielose. Pačiose primityviausiose. And this process is present even in the most of primitives of soul. Ką mes vadinam žemiausios gyvybės formos. Roplys jau ir kerpė ar augalas jau šitas. And what we call the lowest forms of lives, various flora, flower. Gyvūnas nori kuo daugiau savo, kiek galima daugiau paimti. Egoizmas, ar ne? And an animal wants to gain more for itself, wants to
wants to gain for itself, everything for itself. Bet kartu altruizmas, jis aukojasi dėl savo rūšies, dėl palikuonių savo. But at the same time, it also, that animal sacrifices itself for its genus, for its close relative for an animal. Pavyzdžiui, katė pasigavo pelę. And for example, a cat caught a mouse. Ir jau nori tenkinti savo troškimą, ėsti tą pelę. And that cat wants to satisfy its desire and to eat that mouse. Patenkinti poreikį valgyti. To satisfy the desire to eat. Bet jis susilaiko, altruizmas nugali neša tą pelę kačiukams. But that mother cat does not satisfy that desire and brings that mouse to the kittens. Tai Kabbalah papildys terminą šiek tiek. And so the Kabbalah will add to Darwin's theory. Šita dviejų priešingų savybių psichikoje arba sieloje pas primityviausius gyvūnus kova viduj. This tension between the egoistical and altruistical traits in the soul. Tarp norą imti ir norą duoti. Between the desire to take and the desire to give. Ir yra evoliucijos pagrindinis variklis. Is actually the main driving force of evolution. Todėl pasaulyje egzistuoja evoliucija. And this is why evolution exists in the world. Tiek gyvoji gamtoj. As in the living nature. Tiek atskiro žmogaus galvoj. And as also in the separate in separate individuals in their minds. Tiek žmonių visuomenė ir istorija. And even in societies and in the history of humankind. Proto simbolis Abraomas. Taip? And the symbol of the mind is Abraham in the Bible. Kuris pasiima gyvūnus. And who takes the animals. Paukščius. The birds. Ir perpjauna gyvūnus per pusę. And then cuts the animals in half. Paukščių nepjauna iš viso, per pusę nedalina. And does not separate the birds in half. Skardienos pusė viena padeda pusę kitą į kitą. And then one side of the cut animal puts to one side and the other side to the other side. Kad degantis deglas dieviška šviesa atskirtų. And so that the godly light would separate. Ką aš iš Dievo gavęs turiu pasilaikyti savo ir tenkinti savo poreikius, ką aš turiu duoti kitiem. That the godly light would separate what should I keep for myself and what should I save to give to others. Prisimenu tą 15 skyrių pradžios knygos, labai puikų. The Genesis 15. Nuo 8 iki 11. From the 8th to the 11th. Abraomas tarė, viešpatie Dieve, iš kur galiu žinoti, kad ją paveldėsiu. Tada jis tarė jam, atvesk man 3 metų karvę, 3 metų ožką, 3 metų aviną, balandį ir jauną karvelį. Abraomas atvedė visus gyvulius, padalino pusiau ir padėjo kiekvieną gabalą vieną prieš kitą, tačiau paukščių nedalino. Plėšrieji paukščiai atskrido prie mėsos, bet Abraomas juos nubaidė. But Abram said, O sovereign Lord, how can I know that I will gain possession of it? So the Lord said to him, bring me a heifer, a goat, and a ram, each 3 years old, along with a dove and a young pigeon. Abraham brought all these to him, cut them in two, and arranged the halves opposite each other. The birds, however, he did not cut in half. Then birds of prey came down on the carcasses, but Abraham drove them away. Tai čia gyvūnai ir paukščiai yra įvairių sielos norų hierarchija, lygmenis. And these birds and these other animals are the hierarchy of desires. Ir atsiranda Abraomas protas. And then Abraham appears, the mind, kuris dalina jau tų norų patenkinimą. And Abraham, the mind, appears,
which separates those desires, separates and foresees the method of how we should rule or control our desires. Čia bus altruizmas, atiduosiu tautai, šeimai, visuomeniai, Dievui, vaikams. And then the mind separates those desires and says that these I will save for my nation, for my family, for my relatives. O šitas bus man, vargšai žydeliai. And then the other parts will be for me, for the poor Jew. Nu, paukščių mes nedalinam. Čia šitos dalykus nebūtina atiduoti, pavyzdžiui, visuomenį, čia galiu pasilaikyti savo patenkintus tos norus. But we do not. The mind does not separate the birds, and so it means that we can not. Some desires we can not differentiate it in such a way. Na, čia aukštuma, čia asmeninis santykis su Dievu. And these birds are they symbolize a type of a personal relationship to God. Taigi maždaug va taip atsiranda sielų protas formuojasi. And so in such a way a mind forms in the soul. Kodėl visi gyvuliai 3 metų? And why are all the animals 3 years old? Ką reiškia kabaloje tas skaičius 3? What does the number 3 mean in Kabbalah? Iš pradžių sielai buvo vienas, egoizmas. At first, in the soul, there was egoism. Po to, kaip sakėm, dieviška šviesa tą indą keičia, atsiranda altruizmas. And then, as we mentioned, the light of God changes that soul, and then appears altruism. Tada altruizmas pradeda suvokti, kad jis taip irgi save susinaikins kaip ir egoizmas, nemažiau viską išdalinęs, atidavęs viską, savo nieko nepasilikęs. And then in turn, altruism understands that if it will give everything away, it will destroy itself. Ir atsiranda jau 3 tendencijos. And then there appear 3 tendencies. Noras imti, The desire to take, noras gauti the desire to give, ir noras svarstyti, skaičiuoti, kiek duoti, kiek imti. and then the desire, how much should I take and how much should I give. 3, trečias protas simbolis sielai susiformavęs. And so the third part, the number 3 is the mind that contemplates. Žinoma, labai plati doktrina, čia visko nepasakysi. But this is of course a very broad doctrine, and it's hard to say this everything in one go. Čia kaip sugebėjau trumpai pabandžiau tai visą rezumė tokį padaryti. And so I tried to give a resume on this, a brief conclusion. Trečias klausimas. The third question. Kodėl žmonės pasirenka Jėzaus mokymą, o ne Senojo testamento mokymą? Why do people choose the teaching of Jesus and not the teaching of the Old Testament? Atsakymas būtų akivaizdus. The answer would be easy to understand. Nes Jėzaus mokymas daug švelnesnis ir dvasingesnis. Because the teaching of Jesus is a lot softer and more spiritual. Priešingai Senam testamentui jis aiškina, And in contradiction with the Old Testament, it teaches kad reikia mylėti savo artimą, that one needs to love their relative, nereikia daryti kitam to, ko nenori, kad tau darytų, to not do things that you do not want other people to do to you, ne Dievo bijoti, Dievą mylėti, not to be afraid of God, but to love God, atleisti savo kaltininkams, to forgive those who were unjust to you. Čia beje labai charakteringas klausimas visiems krikščionims. And it is a characteristical question of all the Christians. Jis kyla iš neišmanimo. And it raises from not understanding. Nes visi šitie dalykai, kuriuos krikščionis išvardino, kaip suprantu, krikščionis iš klausimo išvardino,
And as I understand, a Christian asked me, and this type of question, juk jie paimti iš to, ką jis vadina Senuoju testamentu. This type of question shows a misunderstanding on the Christian part, because everything that they took, everything that they were here mentioned, everything is taken out of the Old Testament. Jokie Jėzai, jokie Marijos ir jokie apaštalai nieko naujo nesugalvoja. And the Jesus, Mary, and the apostles did not think up anything new. Jie tai nuplagijavo nuo Tanacho. They only copied from the Tanakh. Tai yra krikščionių neišmanymas, nežinojimas, kas rašoma Senajame testamente, kaip jie vadina. And so this is just a misunderstanding on the Christian part, because they have not read what's written down in the Old Testament. Pavyzdžiui, sako, nedaryt kitam, ko nenori, kad tau darytų. And for example, do not do anything that you would not want to be done to you by other people. Juk tai yra paimta iš Senojo testamento Tobito knygos. And this is taken from the Old Testament, from the book of Tobit. Tobito knygos 4 skyrius. Tobit's book, the 4th chapter, 15 eilutė. The 15th line. Ten rašo, kas tau nepatinka, to ir kitam nedaryk. What do you not like, do not do to another. Gražiai pasakyta, gražus mokymas, bet čia ne Jėzaus, čia Senojo testamento, kaip krikščionys vadina, mokymas. And this is a teaching, a beautiful teaching, but this is not Jesus, but the Old Testament. Tai kad Jėzus ateitų ir pasakyta šitą, jo nereikėjo, tą gali Savo testamente persiskaityti, be jokio Jėzaus apsėsi. And so it would be simpler to just read the Old Testament, and we wouldn't need any Jesus. Arba rašo krikščionis, mylėk savo artimą. Or the Christian says that love your close one. Torah, kunigų knyga, 19 skyrius. But we have Torah, Leviticus 19, 18 eilutė. 18th line. Skaitau antrą pusę eilutės. I will read the second part of the verse. Mylėkite savo artimą kaip patys save. Aš esu viešpats. But love your neighbor as yourself. I am the Lord. Viskas pasakyta Senajame testamente. Everything is already stated in the Old Testament. Galima paskaityti dar to paties 19 skyriaus 34 eilutę. And the same chapter, 19th chapter, 34th line. Čia kalba apie kitataučius ir ateivius. Here talks about the people that came from other countries. Tai gyvena jie tarp jūsų kaip vietiniai, mylėkite juos kaip patys save. The alien living with you must be treated as one of your native born. Love him as yourself, for you are alien. Ir jeigu mano, kad Jėzus prasme buvo atnešti tokius gražius žodžius, kad mylėk artimą, nedaryk kitam, ko nenori, kad pats darytų, tai visiškai viso šito nereikėjo. Kam tokia auka? Jis mes galim paskaityti Senam testamente. And so why did Jesus come? Why did he come and died to state these things when everything was already stated in the Old Testament? Arba iš klausimo, kaip suprantu, kad pagal jį Senasis testamentas, tai tik Dievo bijoti, liepia, o Dievo mylėti ne. And how I understand from the person that asked the question that the person thinks that the Old Testament only teaches to be afraid of God, nothing more. Neva tik Jėzus sugalvoja tokį dalyką kaip artimo meilė. Dievo meilė, skaičiu. And as if only Jesus thought up of loving God and God's love. Atsiverskim pakartotą įstatymo knygą. Let's read the Deuteronomy. 5 skyrius 10 eilutė. The 5th chapter, 10th line. Apie Dievą sako, bet rodas gailestingumą iki 1000-osios kartos tiems, kurie mane myli ir laikosi mano įsakymų.
but showing love to 1,000 generations of those who love me and keep my commandments. Tora kalba apie Dievo meilę. And here Torah talks about the love of God. Pakartota įstatymas 6.5. Deuteronomy 6:5. Mylėk viešpatį savo Dievą, visą širdimi, visą sielą, visomis jėgomis. Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength. Dauguma krikščionių net nežino, kad čia iš Toros paimti dalyką, o čia Jėzus atnešė tokį mokymą. And most Christians do not know that these things are taken from the Torah and not Jesus. Jesus was not original in his works. Pakartota įstatymo 10.12. Deuteronomy 10:12. O dabar Izraeli, ko viešpats tavo Dievas iš tavęs reikalauja? Geras klausimas, ne? Tik, kad bijotum viešpatę savo Dievą, vaikščiotum jo keliais, jį mylėtum ir jam tarnautum visą širdimi ir visą savo sielą. And now, O Israel, what does the Lord your God ask of you? But to fear the Lord your God, to walk in all his ways, to love him, to serve the Lord your God with all your heart and with all your soul. Vienas iš reikalavimų mylėti Dievą. And we can see that one of those things that God asks from us is to love him. Ta pati Dvarim knyga, 11 skyrius 1 eilutė. And the same book, Deuteronomy 11:5. Mylėk viešpatį savo Dievą, visada vykdyk jo įsakymus, įstatymus, nuostatus bei paliepimus. 11:1. Love the Lord your God and keep his requirements, his decrees, his laws, and his commands always. 11.22. And 11:22. Jeigu laikysite šitų paliepimų, jūs vykdysite. Mylėsite viešpatį savo Dievą, vaikščioti jo keliais ir klausotės jo. If you carefully observe all these commands I am giving you to follow, to love the Lord your God, to walk in all his ways and to hold fast to him. Ta pati knyga 19.9. Deuteronomy 19:9. Jei vykdysi įsakymus, kuriuos tau šiandien įsakau, mylėsi viešpatį savo Dievą ir vaikščiosi jo keliais, tai pridėsi dar 3 kitus miestus. Because you carefully follow all these laws I command you today, to love the Lord your God and to walk always in his way. 30 skyrius 6 eilutė. Deuteronomy 36. Viešpats tavo Dievas apipjaustys tavo širdį ir tavo palikuonių širdis, kad mylėtum viešpatį savo Dievą visą širdimi ir visą sielą ir gyventum. The Lord your God will circumcise your hearts and the hearts of your descendants, so that you may love him with all your heart and with all your soul and live. Šitas pats skyrius 16 eilutė. The same chapter, 16th line. Jei mylėsi viešpatį savo Dievą, vaikščiosi jo keliais ir laikysiuosi jo paliepimų ir įsakymų, būsi gyvas. For I command you today to love the Lord your God, to walk in his ways and to keep his commands, decrees, and laws. Tas pats skyrius 19-20. The same chapter, 19-20. Šaukiu šiandien liudytojus dangų ir žemę, kad leidų pasirinkti gyvenimą, mirti palaiminę prakikimą, tad pasirink gyvenimą, kad būtum gyvas, turi tavo palikuonis, mylėtum viešpatį savo Dievą, klausytum jo balso, glaustumėtės prie jo, nes jis tavo gyvenimas ir tavo dienų ilgumas. This day I call heaven and earth as witnesses against you, that I have set before you life and death, blessings and curses. Now choose life, so that you and your children may live, and that you may love the Lord your God, listen to his voice, and hold fast to him. Jozuės 22.5. Joshua 22:5. Tik rūpestingai vykdykite jo įsakymus ir nurodymus, dvitaškis, mylėkit viešpatį savo Dievą, vaikščiokite jo keliais. But be very careful to keep the commandment and the law that Moses, the servant of the Lord, gave you, to love the Lord your God, to walk in all his ways, to obey his commands, to hold fast to him. Jozuės 23 skyrius, 11 eilutė. Joshua 23:11. Todėl žiūrėkite, kad mylėtumėt viešpatį savo Dievą. So be very careful to love the Lord your God. 31 psalme, Psalms 31, 23 eilutė. 23rd line. Mylėkite viešpatį visi jo šventieji. Love the Lord, all his saints. Taigi prašau, pilnas, kaip jie vadina Senasis testamentas, reikalavimą mylėti Dievą. And so their so-called Old Testament is full of commandments to love God. Tai čia be Jėzus aišku. And so this is clear without Jesus. Arba įsakymas nekeršyt, atleist. Or the commandment to forgive, not to take up revenge.
Iš Toros, kunigų 19 skyrius. It is also from Torah. We can see Leviticus 19. Kunigų 19 skyrius, 18 eilutė, pati pradžia. 18th line. Atsiprašau, kunigų 19 skyrius, 18 eilutė. Nekeršykite, atleiskite savo artimui. Do not seek revenge or bear a grudge against one of your people. Skaitai kartais krikščioniškai, Jėzus atėjęs į pasaulį padarė revoliuciją. Jisai išmokė žmogų mylėti Dievą, atleisti savo artimui, mylėti savo artimą, nedaryti tam to, ko pats nori. Revoliucija. 1500 metų Jėzus šitą revoliuciją užrašytas. And the Christians say that Jesus made a revolution and brought in new original ideas of loving God, of not doing bad things to other people that you do not want to, that they would do to you. But all these things were already present many years ago. Štai ką rašo Senasis testamentas, jų vadinamas apie atleidimą. And let's see what their so-called Old Testament talks about, how it talks about the forgiveness. Patarlių 19 skyrius, 11 eilutė. Proverbs 19:11. Įžvalgus žmogus nesikarščiuoja ir jam yra garbė nekreipti dėmesio į neteisybę. A man's wisdom gives him patience. It is to his glory to overlook an offense. Arba Patarlių 25 skyrius. Or Proverbs 25. Nuo 21 iki 22. From the 21 to the 22nd. Jei tavo priešas alksta, pavalgydink jį, jei trokšta pagirdyk, taip darydamas krausi žuvies ant jo galvos ir viešpats atlygins tau. If your enemy is hungry, give him food to eat. If he is thirsty, give him water to drink. And in doing this, you will heap burning coals on his head, and the Lord will reward you. Tai kaip tik patarė nekeršyti, jeigu yra galimybė. And we can see that it is recommended not to take up revenge, but do other things. Ir bausmės imsis tik tuo atveju, kai nėra kitų priemonių. And then to take up a punishment would only be necessary when there would be no other ways of going around. Taip, kad tas Jėzaus aukštinimas dėl to, kad kokį kilnų mokymą atnešė, jis yra iš neišmanimo Toros. And the praising of Jesus that he brought in a great and original teaching is a result of not understanding the Torah. Taip, kad tai irgi buvo viena iš priežasčių, dėl ko mes Jėzų kaip mūsų išbarščių metėm. That is one of the reasons why we no longer hold Jesus as an authority. Ketvirtas klausimas. And the fourth question. Ar antrojo kanono knygose yra kur nors kalbama apie tai, kad po mirties kitame kūne atgimsime? Does the second canon mention the fact that after our death we will be reborn in another body? Kalbama. Yes, there is. Tobito knyga 13.2. Tobit 13.2. Jis ir nuplaka ir pasigaili, nubloškia į mirusiųjų pasaulio gelmes ir parveda iš giliosios bedugnės. For he doth scourge and hath mercy, he leadeth down to hell and bringeth up again. Neither is there any that can avoid his hand. Nubloškia mirusių pasaulio gelmes, reiškia žmogus negyvas, gyvasgi nepateks į mirusių pasaulį. And so when he leads down to hell, it is death, and there's no other way to get there. Ir vėl parveda iš ten. But then it is said that and bringeth up again. So it means that from the death one is brought up. Akivaizdu, kad rašo apie atgimimą. It's clear that here we have a form of resurrection. Išminties 16:13. Or the wisdom of Solomon 16:13. Tu gyvybės ir mirties valdovas, tu nuvedi mirtinguosius prie mirtingųjų pasaulio vartų ir parvedi atgal.
For thou hast power of life and death, thou leadest to the gates of hell and bringest up again. Taip pat akivaizdžiai kalba. So here again, 5. klausimas. the 5th question. Ar po mirties gyvieji gali kaip nors padėti mirusiesiems? Ar yra kokios nors aukos ar kokia kitokia pagalba Biblijoje? Can people that are now living help in some way to those who are already dead? Yra. And there is a way mentioned in the Bible. Štai užsimena Rūtos knyga. And here we the book of Ruth. Pirmas skyrius 8 eilutė. Pirmas skyrius 8. In the 1st chapter 8. Nuomė tarė su marčioms, eikite namo pas savo motinas, viešpats tebūna malonus jums, kaip ir jūs buvote mirusiems ir man. Then Naomi said to her 2 daughters-in-law, Go back, each of you, to your mother's home. May the Lord show kindness to you, as you have shown to your dead and to me. Taip pat žiūrėkite apie Bozą, sako, 2 skyrius Rūtos, 20 eilutė. Then Ruth's 2nd chapter, 20th. Nuomė tarė savo marčiai, viešpats telaimina jį, nes jis išliko malonus gyviems ir mirusiems. The Lord bless him, Naomi said to her daughter-in-law. He has not stopped showing his kindness to the living and the dead. Reiškia, gali malonę paslaugą padaryti tiek gyvam, tiek mirusiam. And so here the chance, the potential is foreseen that one can help a living person and a dead person. O dabar pažiūrėkim kaip. But now let's see how. 2 Makabėjų 12. The 2nd Maccabee 12. Nuo 43 iki 46 eilutės. From the 43rd to the 46th line. Tai 2 Makabėjų 12 skyrius nuo 43 iki 46 eilutės. 2nd Maccabee 12, 43, 46. Čia labai svarbi vieta apie mirusiuosius. It is very important text about the dead. Be to, surinkęs iš savo karių 2000 sidabro drachmų, jis nusiuntė į Jeruzalę, kad būtų parūpinta auka už nuodėmę. Pažiūrėkime, už kieno nuodėmę suauko šitą auką. Tai darydamas jis elgėsi gerai bei kilniai ir turėjo mintyje mirusių prisikėlimą. Iš tikrųjų, jeigu jis nebūtų laukęs, kad žuvusieji prisikels, būtų buvę nenaudinga ar kvaila melstis už mirusiuosius. Be to jis suvokė, kad nepaprastai garbingas atlygis laukia tų, kurie užmiega dievotai, tai šventa ir dievota mintis. Todėl jis ir darė auką už mirusius, kad jie būtų išlaisvinti iš šios nuodėmės. And when he had made a gathering throughout the company to the sum of 2,000 drachms of silver, he sent it to Jerusalem to offer a sin offering, doing therein very well and honestly, and that he was mindful of the resurrection. For if he had not hoped that they that were slain should have risen again, it had been superfluous and vain to pray for the dead. And also in that he perceived that there was great favor laid up for those that died godly. It was an holy and good thought, whereupon he made a reconciliation for the dead, that they might be delivered from sin. Ypatingai įsiskaitykime 46 eilutę. Let's read into the 46th line. Todėl jis ir darė auką už mirusius, kad jie būtų išlaisvinti iš šios nuodėmės. Whereupon he made a reconciliation for the dead, that they might be delivered from sin. Akivaizdžiai pasakyta. And so this is clearly stated. Galima dar Tobito 4.17 pažiūrėti. Let's see Tobit 4:17. Būk dosnus savo duonos ir vyno ant teisiųjų kapų, bet nedalyk jų nusidėjėliams. Pour out thy bread on the burial of the just, but give nothing to the wicked. Atliekamas ritualas, apeiga su vynu ir duona, bet tik sako ant teisiųjų kapų, jeigu nusidėjėlis nedaryk šitą. And so here a ritual is done on a person that is buried, but only on a just person, not on a wicked one. Šeštas klausimas. Then the 6th question.
Kaip mes galėtumėm raštu įrodyti, kad dabar žydų religija ir žydai yra nukrypę nuo Dievo? How can we prove with scriptures that the contemporary Jewish religion has deviated from the true path? Duosiu 4 būdus, kaip galima įrodyti, trumpai. I will give 4 ways of proof. Pakartota įstatymo 4:30. Deuteronomy 4:30. Mozė pranašauja apie žydų tautą. Moses prophesies about the Jewish nation. Izraelis, reiškia, patyręs vargą, paskutinėmis dienomis sugrįš prie viešpaties savo Dievo ir klausysi jo balso. When you are in distress and all these things have happened to you, then in latter days you will return to the Lord your God and obey him. Kada Izraelis, kada žydai sugrįš prie viešpaties? And when will they come back to God and obey him? Paskutinėmis dienomis. In the latter days. Paskutinės dienos, sutinkam ir mes ir žydai, yra Mesijo laikotarpis. And the latter days, we and the Jews agree that it will be the time of the Messiah. Jeigu tada jie sugrįš prie Dievo, tai logiškai išeina, kad dabar jie iki to laiko ne prie Dievo. And it means that if only then, in the latter days, they will come back to God and obey him, it follows that now they are not in such a condition. Tai nesakyti. And it means that they are deviated from the right path. Antrą įrodymą duosiu. And then the second argument. Atsiverskim Ezekielio 36 skyrių. Let's see Ezekiel's 36th chapter. Jūs suprantat kontekstas Ezekielio apie ką kalba. And the context of Ezekiel. Kalba apie Mesijo laikus, apie trečiąją šventyklą. He talks about Messiah, about the third temple. Na, pavyzdžiui, 34 skyriui reiškia kalba, kad Dovydas taps jau jų karalium sugrįžęs. And in the 34th chapter, he talks about that David will become their king after he returns. Akivaizdžiai kalba apie paskutinius laikus, su tuo sutinka ir žydai. And it is clearly talked about the latter times, and Jews also agree with this. Ir kas tais laikais įvyks, žiūrėkime. And what will happen in those times? 36 skyrius nuo 25 iki 27 eilutės. In the 36th chapter, from the 25th to the 20... Iki 27. From the 25th to the 27th. Aš apšlakstysiu jūs švariu vandeniu ir jūs tapsite švarūs. Nuo jūsų netyrumo ir nuo jūsų stabų apvalysiu jūs. I will sprinkle clean water on you, and you will be clean. I will cleanse you from all your impurities and from all your idols. I will give you a new heart and put a new spirit in you. I will remove from you your heart of stone and give you a heart of flesh. Aha, kada tik apvalysiu juos ir jie taps švarūs. Paskutiniais laikais. Dabar reiškia netyri Dievo akyse. And so here we see that in those latter days, only then they will be cleansed, but now they're full of impurities. Šiandien mikvos nepadeda, neapvalo pasinardinimas bačkų. And so it means that mikvos did not help. Toliau žiūrim, 26 eilutė. And then let's see the 26th line. Aš duosiu jums naują širdį ir įdėsiu jums naują dvasią. Aš išimsiu akmeninę širdį iš jūsų kūno ir duosiu kūno širdį. I will give you a new heart and put a new spirit in you. I will remove from you your heart of stone and give you a heart of flesh. Kada tik tai normalaus žmogaus širdį jie duos? When will be they given a normal heart? Paskutinėm dienom. Only in the latter days. Tada išims akmeninę širdį. Only then the heart of stone will be removed. Išeina, iki to laiko žydų tauta gyveno su akmeninė širdim. And it means until that time, the Jewish nation lived with a heart of stone. Na ką gali simbolizuoti akmeninė širdis? And what could a heart of stone symbolize? Užkietėjime, klaidoje arba nuodėmėj. A stubbornness in a mistake or in a faulty teaching. Nesupratimo Dievo tiesų, kurtumo Dievo balsui.
And the not understanding of God's voice, being deaf to God. Taigi, kol neteis Mesijas, jie atkritę. And so while the Messiah is not present, they are astray. Ir 27 eilutė paskaitom dabar. And the 27th line. Aš įdėsiu jūs savo dvasią ir padarysiu, kad vaikščiotumėt pagal mano nuostatus ir vykdytumėt mano sprendimus. And will put my spirit in you and move you to follow my decrees and be careful to keep my law. Tada tik padarys, kad žydai vykdytų Dievo įsakymus. And only then will it be made that the Jews would listen to those decrees and commandments. Konsekvent substancialiai vadinasi, iki to laiko jie nevykdo jokių Dievo įsakymų. And it necessarily follows that they do not follow the decrees and laws now. Jeigu jie vykdo įsakymus dabar, tai kam padaryti, kad jie juos vykdytų vėliau? But if they are following the decrees and laws, then why make them yet again do the same thing in the latter days? O kaip vadinta tauta, ta religija, kuri nevykdo Dievo įsakymų? And how can we call the nation which does not follow the commandments and laws of God? Dievo išrinktieji, Dievo tauta, šventieji ir pašauktieji, ar kaip ten nėra? The selected nation, the called nation, and so on. Paprastai, atkrypti. Very simply, as they are astray, they are lost. Atkrypti. Deviated, they have deviated. Trečią įrodymą duosiu, kaip galima. The third proof. Jeremija 31 skyrius. Jeremiah 31st chapter. Nuo 31 iki 34 eilutės. From the 31st to the 34th lines. Vėl čia bus kalba apie naują sandorą. And here it talks about the new covenant. Ir mes ir visi žydai sutinka, kad naujosios sandoros dar nėra. And we and the Jews agree that the new covenant is not yet present. Tai dabar skaitom. Ateina dienos, kai aš padarysiu su Izraeliu ir Juda naują sandorą, sako Viešpats. Ne tokią sandorą, kokią padariau su jų tėvais, kai juos paėmiau už rankos išvedžiau iš Egipto žemės, jie sulaužė mano sandorą, nors aš buvau jų valdovas. Bet tokią sandorą aš padarysiu su Izraelio namais tomis dienomis praėjus, aš įdėsiu savo įstatymą jų vidun ir įrašysiu jų širdis. Aš būsiu Dievas, jie bus mano tauta. Tada ne vienas nebemokys savo artimą, nebesakys savo brolį pažink Viešpatį, jie visi nuo mažiausių iki didžiausių mane pažins, aš atleisiu jų kaltę ir jų nuodėmės nebeprisiminsiu. The time is coming, declares the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah. It will not be like the covenant I made with their forefathers when I took them by the hand to lead them out of Egypt, because they broke my covenant, though I was a husband with them, declares the Lord. This is the covenant I will make with the house of Israel after that time, declares the Lord. I will put my law in their minds and write it on their hearts. I will be their God, and they will be my people. No longer will a man teach his neighbor or a man his brother, saying, "Know the Lord," because they will all know me, from the least of them to the greatest, declares the Lord. For I will forgive their wickedness and will remember their sins no more. Visi šitie dalykai įvyks paskutinėms dienoms, kai bus sudaryta nauja sandora su žydais. And all of these things will happen in the latter days when a new covenant will be established. Ir dabar panalizuokim, kas įvyks. 33 eilutės paskutinis sakinys. And now let's see what will happen exactly in the 33rd line's last part. Kas tada bus? What will happen? Aš būsiu jų Dievas, o jie bus mano tauta. I will be their God, and they will be my people. Sutinkam, gerai. Dievas bus žydų Dievas ir žydai bus Dievo tauta. And then we agree that God will be the God of the Jewish nation, and the Jewish nation will be the nation of God. Jeigu tada bus, tai dabar nėra. But if that will be the case in the future, in the latter days, it means that now, contemporarily, they are not. Reiškia, iki naujosios sandoros sudarimo, iki Mesijo laikų, Dievas nėra jų Dievas. Wow. And so it means that until the new covenant, God is not their God. Ir jie nėra jo tauta. And they are not their nation. Nes kitaip paukščiai. And the Jewish nation, they're not his nation. Nes kaip tas, kaip sudarysiu sandorą, tada Dievas tapsiu Dievas, jie bus Dievo tauta.
Tai taip Dievas jų Dievas ir jie taip jo tauta kažkaip. Because it would make no sense if they are already God is their God and they're the nation of God, then why make this thing re-establish the same thing? Ne, čia logika paprasta ir arkliui suprantama. But here the logic is very simple and understandable. Dievas juos išsirinko, tapo jų Dievu, o žydai tapo jo tauta. God selected them and God became their God, and then that nation became the nation of God. Paskui nukrypo, sukūrė kitą religiją. But they deviated and went astray. Dievas dabar jau dėl to Dievas nebe jų Dievas ir jie nebe jo tauta. And therefore God is no longer their God, and that nation is no longer the nation of God. Bet paskutiniam dienom, Mesijo laikais, vėl tas bus atsita, vėl Dievas taps jų Dievu ir jie taps jo tauta. But in the latter days, the former order will be re-established, and God will become yet again their God, and they will become the nation of God. Tada paklausysim, kai jie šnekės, o dabar sėdėti ir tylėti. And then at that time we will sit and listen to them. But now, in these times, they're of no use. Tikrai. Ketvirtas argumentas. The fourth argument. Zacharijo atsiverskim pranašystės, 13 skyrius. Zechariah 13th chapter. Visi sutinka ir žydai taip pat sutinka, čia bus kalbama apie paskutinės dienas, Mesijo laikus. And here we and the Jews agree that here is talked about the latter days. 12 skyriui čia vyks Gogo ir Magogo karas, bus žus Mašiach ben Josefas, antras Mesijas, Jozapas sūnus. And there will be a fight of Gog and Magog, and Yoshib and Yosef, the second Messiah, will die in it. 14 skyrius prasideda, viešpaties diena ateina, ir tavo grobis bus išdalintas, ateina viešpaties diena. In the 14th chapter, the day of the Lord comes. Akivaizdu, kad apie paskutinės dienas kalba. And here, the talk here is about the latter days. Kontekstas. The context of Ir dabar this. skaitant 13:1. And now let's read the Zechariah 13:1. Ta diena atsivers šaltinis Dovydo namams ir Jeruzalės gyventojams nuplaut nuodėmę ir nešvarą. On that day, a fountain will be opened to the house of David and the inhabitants of Jerusalem to cleanse them from sin and impurity. Kokią dieną? On what day? 13 skyrius kontekstas sako, kad žydai labai raudos Mašiach ben Josefą. And the context in the 12th chapter says that the Jewish nation will mourn the death of Yoshib ben Yosef. Labai nuoširdžiai gailės jo. And will do it very sincerely. Ir tą dieną tik atsivers šaltinis Dovydo namams ir Jeruzalės gyventojams nuplaut nuodėmę ir nešvarą. And only on that day a fountain will be opened to the house of David and the inhabitants of Jerusalem to cleanse them from sin and impurity. Kada jie nuodėmės galės nusiplauti? And when will they be able to cleanse themselves from sin? On that day. Jeigu kiekvieną dieną tos nuodėmės gali nusiplauti, pasimeldė ir viskas švaros, tyras, atgailą padarė. And if that is possible to do on any day, to cleanse oneself and to be then live in righteousness. Tai kai šitą 8 pasaulio stebuklas, tada galės nuodėmės susiplauti. Then how is this meaningful that on that day, particular day, the same thing would also be possible? Tada tai rodo, kad jie dabar tiek užkietėję, tiek į kitą religiją nuėję, kad jie nieko bendro neturi su atgaila tikrai. But this text is meaningful when it is the case that they have nothing to do with sincere repentance and that they are stubborn, and a time needs to come when they will be cleared from such impurities and sin. O dabar absoliuti dauguma tautos, išskyrus labai mažą likutį. But now the absolute majority of the nation, apart from the very small group, very small part of the nation, Yra nukrypę arba į dešinę, arba į kairę.
are astray or deviated too far to the left or too far to the right. Mes dažnai sakom, kas yra nukrypimas į dešinę? And as we say, what is the deviation to the right? Vykdyti kaip religinius įsakymus tuos, kurių nėra Toroje. It is the practice of observing laws that are not present, observing laws as religious laws that are not present in the Torah. Vadinasi, ortodoksinis judaizmas yra nukrypimas į dešinę. And so it means that the Orthodox Judaism is the deviation to the right. Nes ten 99,9% visų įsakymų, visų mitsų nieko bendro neturinčių su Torah, kurių nėra Torai. Because the 99.9% of those so-called religious laws that are present in Orthodox Judaism have nothing in common with the laws of Torah. O kita mažiausiai pusė žydų tautos dalis. And the other part of the Jewish nation Nukrypus į kairę. has deviated to the left. Tai reiškia, į kairę tai nevykdyti arba mažiau vykdyti Dievo įsakymus, negu kad nustatyta. And to deviate to the left it means to not obey all or to subtract some of the laws from the Torah. Tai sekularistinė žydų tautos dalis, kurie nieko nesidomi, nieko nereikia. And this is the secular part of the Jewish nation which does not concern itself with these matters. O juk Torah labai perspėja būtent žydus, nei į kairę, nei į dešinę. Primiktinai visur kalba, nei į kairę, nei į dešinę nukrypsi. But the Torah really puts an accent on saying that the Jewish nation shouldn't deviate nor to the left nor to the right. Tarsi žinodama, kad bus ir į kairę, ir į dešinę tokie nukrypimai dideli. As if knowing that there will be such deviation. Jozuės 1:7, pažiūrėkime, kaip jis sako. Joshua 1:7. Tik būk stiprus ir labai drąsus, kad galėtum išpildyti įstatymų, kurį tau Mozė, mano tarnas, įsakė. Nenukrypk nuo jo nei į kairę, nei į dešinę. Ir tau visuomet seksis, kur tik eisi. Be strong and very courageous. Be careful to obey all the law my servant Moses gave you. Do not turn from it to the right or to the left, that you may be successful wherever you go. 7 klausimas. The 7th question. Ar Biblijoje kur nors sakoma, kad mes galime naudotis medicinos apmokamos valstybės paslaugomis? Is it mentioned in the Torah that we could make use of state-funded medicine? Or... Čia kaip suprantu, ar medicina gerai, gydytojai gerai ar blogai? As I understand the question, the person that asks the question wants to know, are doctors and is medicine good? Taip, atsakymas paprastas. Taip reikia pasitikėti. And the answer is very simple. Yes, one must trust them. Ir reikia vadovautis, nes jie nuo Dievo. And one must follow them because they are from God. Siracido 38 skyrius. Atsiverskime. Siracides 38 skyrius. 38th chapter. Nuo 1 iki 15 eilutės tą gabalą paskaitykim. From the first to Nuo 1 iki 15. From the first to the 15th. Skaitau trumpai pakomentuodamas. I will read and briefly commenting. Brangink gydytoją, nes jis tau svarbus. Respect the medic because he is important to you. Beje, originalė Septuaginta, kiek domėjusiu, čia netgi kitaip pasakyta, čia prastai išversta. And as I have researched in the Septuagint, it is differently translated. Brangink gydytoją, kuris yra tikras gydytojas, nes jis tau svarbus. In the Septuagint, it is said that respect the doctor who is a true doctor because he is important to you. Tikras studijavęs žmogus, o ne su čatros atsivėrusiam gydo. And a true doctor who knows what he's doing or not a con man. Nes viešpats jį sukūrė. And the further line reads, because God created him. Nes iš aukščiausiojo jo gydymo dovana. Because from the
highest one is his gift of healing. Taigi šita veikla medicinos yra nuo Dievo. And here, Aiškiai pasakyta. this practice of healing is from God. Ir iš karaliaus jis gauna pragyvenimą. And from a king, he receives subsistence. Čia kalba, kur valstybė apmoka. Ne šiaip sau susigalvoja toks nežinau, iš kavos turščių būrė gydą. And here it is talked about not about those who live from various connects, but are state funded. Bet valstybės pripažinta oficiali medicina, iš karaliaus gaunantis atlyginimą. And state funded means those doctors that are state funded, those are those that receive the subsistence from a king. Gydytojo išmanymas daro jį žymų. The knowledge, a doctor that has a lot of knowledge, that knowledge makes him famous. Ir didžiūnai jį gerbė. And great people respect him. Viešpats įželdina į žemės vaistažoles. And God raises up various flora that has medical qualities, healing qualities. O kas vaistažolį gydo? And what heals with such flora? Veiklioji medžiaga. What heals in such a flora? These are various substances that are present in those in that flora that heal a person. Kurie paskui farmacikas arba susintetina arba paima iš augalų, įdeda ten į krakmolą ar cukraus tabletę. And that substance, healing substance, is through technology synthesized and put in other forms so that the person could then use the same healing substances in an easier way. Taigi viešpats įželdina į žemės vaistažoles, kurių protingas žmogus neturėtų niekinti. And so God raises flora that has healing substances, which should not be despised by a reasonable person. Argi vanduo nebuvo pasaldyta šakelė medžio, kad būtų pažinta jo jėga? Wasn't water made sweet by a branch, a little branch of a tree, so that its power would be recognized? Super, sako, tas vanduo gydo todėl, kad kažkokia vaistinio medžio šakelė įdėta. Medžiaga tai ištraukta į arbatą. And so it talks about how a little branch has some healing substances that are extracted by water from a tea drink can be made, and so then a drink that has healing properties is made up. O jeigu ta veiklioji medžiaga iš vaistinio augalo jau krakmolė, tabletė viskas čia, eliminatai, masuojami taip jau, vandenyti galime taip tada išeina. But when those same healing properties or healing substances are then put in a different form of a pill, then suddenly a conspiracy of the Masons. Toliau kalba apie gydytojus. Now there's a further talk about doctors. Jis suteikia mirtingiesiems pažinimą, kad būtų pašlovintas savo nuostabiais darbais. He gives to fragile people knowledge, so that he would be so that he would become famous for his great works. Pažinimą jis suteikia. And so it is said that doctor, he gives knowledge. Medicininis pažinimas iš Dievo mirtingiesiems duotas. And so for the fragile people, the understanding of medicine is given by God. Ir davė tam, kad Dievas būtų pašlovintas savo nuostabiais darbais. Tai yra jo šlovė. And so
it is God's glory to give such knowledge to all the people. So it is God's glory. Nes net nepirkt medicinos, atsisakyt pašlovint Dievą. And so to refuse such a thing, to refuse medicine, is to refuse God's glory. Skaitom toliau. Glorifying of God. Skaitom toliau. Vaistažolėmis gydytojas gydo ir malšina skausmą, o vaistininkas iš jų gamina vaistus. Dievo darbai niekada nebus užbaigti. Sveikata iš jo sklinda. And a doctor uses flora with healing properties to relieve pain, and a pharmacist makes various medicine and a pharmacist makes various medicine, and God's works will never end, and health seeps from him in the whole of earth. Tai kalba apie du dalykus čia, nuo Dievo ateinančius. Here it is talked about two things that come from God. Gydytojas, kuris gydo ir malšina skausmą. A doctor that heals and relieves pain. Ir vaistininkas, kuris iš jų gamina vaistus. And a pharmacist who creates medicine from those things. Dieve, Biblija už iliuminatus, ne? And so the Bible is for the Illuminati. Dievo darbai niekada nebus užbaigti, sveikata iš jo sklinda. And God's works will never end, and health comes from him. Kaip medicina ar mokslas niekada nesustos, nes jis vis progresuos. And how medicine and science will never stop and constantly progress. Reiškia, sulygina, kad čia Dievo darbas ir jis niekad nebus užbaigtas. And in this compare that it's like God's work, it will never end. Ir per gydytoją ar vaistininką gaunama sveikata iš jo sklinda, iš Dievo, visoje žemėje. And the health that is given to a person or by a doctor or by a pharmacist is from God, because it is said that God's work never ends. The health comes from him in the whole of the earth. Čia tiek Biblija sutampa absoliučiai su oficialia medicina. And so here the Bible completely agrees with the official medicine. O dabar kai ką papildo, ko oficiali medicina neskelbia, neduoda. But there also is a thing added to it which the official medicine does not concern itself with. Dar reikia kreiptis į Dievą. One must also ask God for help. Atsimenat pas Izaiją. As you remember by Isaiah. Karalius Ezekijas pasitikėjo tik gydytojais, bet ne Dievo. Tik į gydytojais kreipėsi, bet į Dievą ne. Ir mylė. King Ezekiel only trusted in his doctors, but not God, but that did not help, and he died. Antra medalio pusė, dabar pasitikėjimas Dievu. Then the second part of this relationship with medicine is the trust in God. Mano vaikė, kai sergi, nelūkuriuok, bet melskis Viešpačiui. My kid, when you are sick, do not wait around, but pray to God. Kuris tave išgydys. Who will heal you. Pasitikėti Viešpačiu reiškia. It means to trust God. Sekantis žingsnis dabar bus. And the second step will be. Kurio reikia, kad išgytumėm būtinai. Which is necessary that we would heal. Atsisakyk savo ydų, laikyk savo ranką švarias ir apvalyk savo širdį nuo visų nuodėmių. Turn away from your sins. Hold your hands clean and cleanse your heart from all the sins. Reiškia, turi pašalinti tikrą ligos priežastį. It means that you need to remove the
true reason of the illness. Liga ar sugedęs organas tai tik simptomas. And an illness or a faulty organ is only a symptom. O tikroji priežastis mūsų nuodėmė, dėl kurios mes gavom. Tai ar kita lyga. But the true reason for that illness is our sin. Jeigu tos tikrosios priežasties ydos ar nuodėmės nepašalinsim, and if we do not remove the true reason of that illness, o gydysim tik vien lygą, and only will try to fight the illness, liga keliaus po kūną. The illness will only continue to travel on around the body. Vieną organą išgydymą keliaus į kitą. You can fix one organ, but then it will go and contaminate the other. Pavyzdžiui, skrandį išgydys medicina. For example, the medicine will heal your stomach. O ta nuodėmė, dėl kurios tas skrandis subirėjo, nepašalinta, toliau daroma. But that illness which caused the faulty stomach will not, that sin that caused the illness will still not be dealt with. Labai greit žmogus pamatys, kad tai širdis subirėjo, tai dar kažkas. Soon that person will be able to experience that other organs also experience faults and illnesses. Puls tą širdį gydyti. Then, for example, our heart will start to fail, and that person will start to revive that heart. Gerai, išgydys, sakykime. And we can say that, yeah, that person will maybe be successful and heal up that heart again. Labai greitai, pavyzdžiui, inkstai subirės. Then a kidney can fall apart. Liga keliaus, nes priežastis toliau skatina. And that illness will only continue going around the body, because the main reason, the true reason, is still not removed. The main reason of the illness. Visa medicina, visas gydymas bus tik tai kova su pasekmėmis. And only the whole fight will be only a fight with consequences, not with reasons. Reikia pasekmes pašalinti, teisingai. It is true that one should remove those consequences. Bet supras, kad yra priežastis, tai dar svarbiau. But also one needs to understand that there's also a reason for it, and that reason also must also be removed. Prakiuro stogas, namo pritekėjo į kambarį vandens. If the roof of the house broke down and water came inside the house, reikia dviejų dalykų. And two things must then be fixed. Ir su pasekmėm kovoti ir tą vandenį surinkti. And one should fight with those consequences and clean up the water that is inside the house. Ir priežastį stogą pataisyti. And then also the reason must be dealt with, and that roof should be fixed. Nes sekantis lietus ir vėl bus tas pats. And because if that roof would not be fixed, the second rain will yet again cause consequences. Tai va, čia šitą kalba Biblija. And so about this thing the Bible talks. 11 eilutė. Atnašauk malonį kvepiančią auką ir geriausių miltų kaip priminimą auką ir dostelėjimą atnašą pagal savo išgales. And sacrifice a sacrifice that has great smell, and the greatest of flour as a sacrifice of remembrance, and a generous sacrifice of pouring sacrifice according to your own power. Čia simbolis atgailos. And this is a symbol of a repentance. Ir dabar žiūrim toliau. And now let's see further. 12 eilutė. It will fine. Gerai, darai atgailą, tvarkai dvasinę priežastį. And when you are making repentance, you are fixing the spiritual source. Bet ir gydytojui leisk ateiti, nes viešpats jį sukūrė. But the 12th line,
but let the doctor also come, because God created him. Ne vien tik tai, kad, vien tik tai dvasiniam priemonėm, bet ir gydytojai reikia su pasiekmėm ir tą vandenį surinkti. Grindis pos. And so it means not only should one just focus up on the spiritual reason, but also about try to fix the consequences. Neleisk jam, tai yra gydytojai, nuo tavęs pasitraukti, nes tau jie reikia. And do not let him, the doctor, leave you because you need him. Kodėl? And why is that? Atsako. And why it answers. Būna atveju, kai išgyjimas gydytojo rankose. There are cases when that healing is in the doctor's hands. Nes jis meldžiasi viešpačiui, kad suteiktų jam sėkmę ir nustatant ligą ir gydymas išgelbėtų ligonio gyvastį. Because he also prays to God that God would give him luck, finding out what is the illness, and that then his healing would save and maintain the health of the ill one. Reiškia, gydytojas yra tarsi savotiškas mūsų kūno kunigas. And a doctor is a sort of a priest of our bodies. O jo gydymas, And his healing, operacija, bekas, an operation or other thing, yra tarsi aukojimas šventyklui, tarsi malda, tarsi liturgija. is as if a sacrifice in the temple. Ir viešpats tą traktuoja kaip maldą, kaip auką, kad pagydytume. And God understands it as a sacrifice that a person should be healed. Taigi čia taip gydytojas meldžiasi viešpatį, kad nustatant ligą gydymas išgelbėtų ligonio gyvastį. And so, in this case, in such a way, a doctor is praying to God so that he could find out the true illness, and then that he would be able to heal it. Kas nusideda savo kūrėjui, tas bus įžūlus ir savo gydytojui. And the 15th line, that person who sins before God will also be cheeky against a doctor, or untrustful against a doctor. Tai reiškia, tik nusidėjėlis bus įžūlus prieš mediciną, prieš gydytojus. And so it means that only a sinner will be in such a way against doctors and medicine. Štai toks yra Biblijos mokymas. And so this is the teaching of the Bible. Reikia neatmesti oficialios medicinos. One must not disregard the official medicine. Tačiau vien jie neapsiriboti jokių būdų. But one should not only think about it, only use it, only it. Nes liga yra tam tikras ženklas, kad kažkas negerai su mūsų moralė, su mūsų gyvenimu. Because illness is a sign that something is wrong with us, something is wrong with our morale. Tyrinėti savo sąžinę, kreiptis į viešpatį ir bandyti spręsti nuodėmę rydą, pašalinti priežastį. To see into our consciousness what is wrong and what we are doing wrong, and to try to fight that spiritual sin or fault. Bet kartu neatsisakant ir medicinos ir gydytojų. But in that fight with that spiritual reason, one should not disregard the help of the doctors Arba vaistų. or medicine. Tačiau But dar vienas dalykas. there's one more thing. Dar labai svarbu pasirinkti gerą specialistą. It is very important to select a good specialist. Taškas. Medicinos vaistų mes neneigiam kaip mokslo. And we do not deny medicine or we do not deny medicine and its conclusions. Čia būtų prieš Bibliją. It would be against the Bible. Ką tik skaitė, matėm.
we have just read and seen. Bet labai svarbu pasirinkti specialistą gerą. Štai dar kur momentas. But it's very important to select the right specialist, the competent specialist. Čia žinot tas pats kaip Biblijos mokymai. It is the same as the biblical teachings. Gali pasirinkti tokį Biblijos mokytoją, tokį specialistą, kad Dieve neduok į kokią ereziją įlįsti. One can find such a teacher of the Bible that we would go into very odd doctrines. Bet tai nereiškia, kad Biblija neteisinga, mes Bibliją turime nepasitikėti. But that does not mean that the Bible is wrong and that we should not trust the Bible. Tiesiog ne pas tą specialistą kreipiamės. It is only the case that we just found the wrong specialist. Tas pats su elektra. The same is with electricity. Nežiūrėjau, mes jau turime elektrą neigti ir jos atsisakyti. It doesn't mean we have to deny electricity and deny electricity. Jeigu pasikvietėm prastą elektriką, kuris pataisė taip, kad visur kaip čia pradėjo sudegė namas. If we called a poor electrician and he fixed the wires in such a way that the house, various wires short-circuited and the house burned down. Mes pasakysim, elektrą išvelnė, masonų iliuminatų išradimas. Mes mūsų prieš kitą namą statysim be elektros. And it would be then odd. It would be then odd to say that we will no longer live with electricity, and then the next time we will build a house, we will build a house without electricity. Bet tas pats yra su medicina. But the same is with medicine. Gali pataikinti ant labai nekompetentingo gydytojo. One can meet a very incompetent doctor. Gali pataikinti ant korupcionieriaus kažkokio. One can meet a corrupt doctor. Bet tai jokių būdų mes negalim sakyti, medicina apskritai blogis arba gydytojų nereikia. But it is no reason for saying that medicine is bad and that people do not need medicine. Vaistų nereikia. That people do not need medicine. Tai būtų ne pagal Bibliją. This would be to deny medicine would be against the Bible. Dar gal kokį trumpą atsakysim klausimėlį. Now we'll answer another brief question. Klausimas įdomus iš tikrųjų yra. Kodėl pasaulyje Dievas sutvėrė blogį? Why did God create evil in the world? Paskaitykime. Siracido knyga 39 skyrius. Book of Siracides, 30th chapter. Siracido knyga tai bus nuo 25 iki 34 eilutės. From 25th to the 30. Iki 34. 34. Iki 34. Iš pat pradžių gera buvo sukurta geriesiems. At the beginning, good was created for good people. O gera ir pikta nedoriesiems. But good and evil for those that are unrighteous. Aukštesnis pasaulis, ten gėris. And the higher world is where good exists. Pasirinko blogį, buvo sukurtas pasaulis, kurie ten egzistuoja ir gėris, ir blogis, ir ten ištrinti. And then a world was created where there exists good and evil, and those people that were unrighteous in that good world were then banished to that lower world. Būtiniausi žmogaus gyvasčiai vanduo ir ugnis, geležis ir druska, kviečių miltai, pienas ir medus, vynuogių kraujas, aliejus ir drabužis. Basic to all needs of man's life are water and fire and iron and salt and wet flour and milk and honey, the blood of the grape and oil and clothing. Visi su mityba durniuojantis druska geriems žmonėms sukurta. And gali vartoti. And everybody that has odd views on diets, even salt is mentioned as a good thing. Pienas geriems žmonėms sukurtas, ar girdit? And even milk is created for good people.
Geriems žmonėms visi šie dalykai geri, bet nusidėjėliams jiems pasidaro blogi. All these are for good to the godly, just as they turn into evils for sinners. Būna audros vėjų skirtų nubausti, kurie savo šėlimu gali perkelti kalnus. There are winds that have been created for vengeance, and in their anger they scourge evil. Stichinės nelaimės, tai yra bausmė. Those various natural disasters are punishments. Atėjus atsiteisimo dienai, jie parodys savo jėgą ir numalšins savo kurioje pyktį. In the time of consummation, they will pour out strength and calm the anger of their maker. Ugnis ir kruša, badas ir maras, visi jie yra sukurti bausmiai. Fire and hail and famine and pestilence, all these have been created for vengeance. Plėšų žvėris, skorpionai ir gyvatės, keršiantis kalavijas, nedorėliams sunaikinti visi jie sukurti. The teeth of wild beasts and scorpions and vipers and the sword that punishes the ungodly with destruction. Ir laikomi jos ir neskirtam laikui. They will rejoice in this command and be made ready on earth for their service. Ar tave kas nors kardu nukirs, Or somebody will cut you with a sword, ar skorpionai ir gyvatės įgels, or a scorpion or a viper will bite ar you, plėšų žvėris užpuls. or teeth or wild beasts will attack you. Tik tai tada, kai tu būsi nusidėjęs, tau bausmė ateis. Only then you will receive such evil when you will have committed sins. Tik tada jie, reiškia, žmogui suveiks. Only then they will start working. Ir tada Dievas sakys, prašom, baudžiam. And then will God that off. Ir tada jam įsakius, jie džiūgauja, visados pasirengė jam tarnauti žemėje. Atėjus laiku jie paklus jo žodžiu. Tie, kas baudžia. They will the teeth of wild beasts and scorpions and vipers and the sword that punishes them God with destruction, they will rejoice in his command and be made ready on earth for their service, and when their time comes they will not transgress his word. Todėl iš pat pradžių buvau tuo įsitikinęs, išmąstęs ir palieku užrašęs. Visi viešpaties darbai geri, nes jis pasirūpina kiekvienu reikalu jiems skirtų laiku. Therefore, from the beginning I have been convinced and have thought this out and left it in writing. The works of the Lord are all good, and he will supply every need in its hour. Tad nėra reikalo sakyti tai blogiau negu tai, nes visa įrodo savo vertę skirtų laiku. And no one can say this is worse than that, for all things will prove good in their season. Žodžiu, viskas, kas sukurta, yra gerai. And so everything that is created is good. Net tie blogi dalykai nesireikalingi mums pataisyti, kai mes kažkur nukrypstam. And even the bad things, because they are necessary for us to improve ourselves. Ir dabar skaitykim 40 skyrius, čia toliau tęsia šitas skyrius, nuo 1 iki 11 eilutės. And let's read the 40th chapter from the 1st to the 11th. Didelis nerimas Dievo skirtas kiekvienam ir sunkus jungas slegia Adomo vaikus nuo dienos, kuria jie išeina iš motinos įsčių, iki tos dienos, kai sugrįžta pas visų motiną. Juos vargina keblios mintis, baimė širdyje, nerima kelinti mintis apie mirties dieną, nuo žmogaus sėdinčio iškiliame soste iki žmogaus sėdinčio dulkėse ir pelenuose, nuo žmogaus nešiojančio purpurą ir karūną iki žmogaus vilkinčio šutinę. Visus užplūsta mintis, pykčio ir pavydo, rūpesčio ir nerimo, mirties baimės ir įniršio bei kivirčų. Net besilsinčiam savo lovoje žmogui naktį rūpesčiai trukdo miegoti. Trumpas jo poilsis tartum nebuvęs, kol savo sapnuose glūmėsi kaip diena. Žmogų vargina vaizduotės reginiai, lyg jis būtų ištrūkęs iš mūšio lauko. Ta akimirka, kai pasijunta saugus, jis pabunda stebėdamasis, kad nebuvo ko bijoti. Visiems kūriniams, nuo žmonių iki gyvulių, o nusidėjėliams 7 ateina mirtis ir kraujo praliejimas, kivirčas ir kalavijas, nelaimės ir badas, žūdis ir rykštė. Visi tai buvo sukurta nedorėliams. Dėl jų atėjo ir tvanas, kas iš žemės sugrįžta į žemę, kas iš vandenų į jūrą. Much labor was created for every man, and a heavy yoke is upon the sons of Adam, from the day they come forth from their mother's womb till the day they return to the mother of all. Their perplexities and fear of heart, their anxious thought, is the day of death, from the man who sits on a splendid throne to the one who is humbled in dust and ashes, from the man who wears purple and a crown to the one who is clothed in burlap. There is anger and envy and trouble and unrest and fear of death and fury and strife. And when one rests upon his bed, his sleep at night confuses his mind.
He gets little or no rest, and afterward in his sleep, as though he were on watch, he is troubled by the visions of his mind, like one who has escaped from the battlefront. At the moment of his rescue, he wakes up and wonders that his fear came to nothing. With all flesh, both man and beast, and upon sinners 7 times more, are death and bloodshed and strife and sword, calamities, famine and affliction and plague. All these were created for the wicked, and on their account the flood came. All things that are from the earth turn back to the earth, and what is from the waters returns to the sea. Čia šitam teksteliui 2 įdomus dalykai pasakyti, labai gilūs kabalistiniai. And there, in this text, there are very 2 deep Kabbalistic things mentioned. Na, visų pirma, kad visas blogis, visos nelaimės, psichologinės ir fizinės ateina už nuodėmės, ir tik tai tiek ateina, kiek mes nusidėję. That all psychological and physical unlocks come to us because of our sins, and their severity is according to the severity of our sins. Vadinasi, tai yra būdas mus pataisyti. Means that these unfortunate events are a way to improve us. Ir vėl kalba, kad žmogų vargina nelaimės, bet tarsi pabunda iš miego sapne, daug nelaimių buvo, pabudo ir viso to nebuvo. And then as if all those unfortunate things occurred to us in the sleep, and when we woke up, it was then evident that all those things were nothing. Atsimenat, mes kažkada esame kalbėję. And as you remember, we have talked kad Dievas apskritai nuodėmės padaryti niekam neleidžia. Neleis nieko nužudyti, apvogti, išprievartauti. Dievas dėl tokio dalyko. That we have talked that God wouldn't let anyone commit a sin, not to no rape, no killing, no murder. Sakysit, viso tai vyksta. But you will see that everything, things like this happen. Tai va viena iš gilesnių Biblijos tokių paslapčių. But a secret of the Bible is that kad siela realiai jinai tarsi miega, tai yra sapnas šitą tikrovę. The soul is as if it exists as if it sleeps, because this reality is as if a dream. Šitą tikrovę veiksmai nerealūs, tai yra iliuzija, sapne, mes sapnuojam. This reality is a dream. It is an illusion that we dream. Realu tikra tik mūsų intencijos ir norai. The thing that is real are only our intentions and desires. Taigi savo tos nuodėmingus ar nenuodėmingus norus žmogus tenkina tik iliuzijai, sapne, nerealiam tikrovė nėra to. And those desires and wishes are only satisfied in this illusion, in this dream. Tikrovė nieko jis neužmuša, nieko neapvagia, nieko neišprievartauja, neleista, neduoda Dievas padaryti. And in reality, such things are not let by God. God does not allow such things to happen in reality. Leista tik sapne. These things are only allowed in a dream. Kažkokia virtuali tikrovė, iliuzinė tikrovė duota, kad mes tobulėtume augtume. A sort of virtual reality is given to us so that we would be able to improve ourselves. Aš dažnai duodu tą pavyzdį, kad čia panašiai kaip lakūnus ruošia. Iš karto neduosi jam naikintuvas skrist, kuris dar neturi įgūdžių ir žinių. I often compare this with pilots who train themselves to fly. It is not the case that one would give him, that pilot, instantly a fighter jet and let him go. Sudaužys brangų lėktuvą. That pilot will crash down a very expensive plane. Užsimuš pats. He will kill himself in the process. Ir nukris dar ant kokios mokyklos žmonės užmuš. And then will also drop that plane on some kind of school and kill other people. Duoda jam to virtualioje tikrovėje, ten prie kompiuterio žais tas skrydį, visas problemas, ten virtualiai jam sukuria. But then how it is done is that the pilots are beforehand trained in virtual circumstances, are trained to
control those planes. Per taip išlavina, kol jau už tikro lėktuvo vairo sėsis. And only through this training, through this illusionary training, only then a person is ready to control real. Tai šita iliuzija ir tas pats sapnas nereali. And so this illusion is also unreal. Nuodėmę padarom, tarsi sapne vaizduoti, tarsi sapno metu, netikrovai. We commit a sin not in reality, but as if in a dream. Tik tai tokioj realybėj, to netikroji realybė, iliuzinė realybė leidžia padaryti nuodėmę ir toje realybėje, aišku, atsiimam bausmę. And in this illusionary reality, in this illusion, we commit sins, and then we receive punishment for those sins in the same illusionary reality. Vieną kartą nepamatys, bet čia tarsi iš miegų pabudus dinga tas kaip sapnas, ta tikrovė. And one day we will wake up from the sleep, from this illusion, and we will see that this was all a dream. Bet kol mūsų sąmonė dar susiaurėjusi, maža, mes miegam. But while our consciousness is low, weak, while we are still asleep, Mums atrodo labai realu viskas. Everything appears very real to us. Kai sapnuoji, nežinai, kad sapnuoji, tau viskas realu, visi džiaugsmai, visos problemos realios. Ir to kito tikro gyvenimo, budraus gyvenimo net nežinai, neprisimeni, kad jis yra. Tik tas gyvenimas to neegzistuoja. And when we are dreaming, we don't even recognize that we are dreaming. We think that in that dream we are experiencing the true nature of things, the reality, and we even forget in a dream that we actually exist in another plane. This dream is not everything. Bet tas pats ir su šito pasauliu, su šito gyvenimu. But it's not only with our dreams that we receive in sleep, but this world, it follows the same pattern. Tai nerealybė, tai netikra. This world is not the reality. It is not true. Bet šitas sapnas, šitas užmigdymas reikalingas, kad ištaisyt mumis atsiradusias tam tikras ydas ir nuodėmes. But this dream, this illusion is necessary for us to fix our sins and to improve ourselves. Gerai, tada gal šiandien jau daugiau nebespėsim. Tiek tada, gal yra klausimų?